glad for this make-a-wish they did by taking Kavanaugh to the American national team. Zill was 22, very strong opinion. I'm sure he hasn't made any national team, so he can keep talking. Tai pasakykit man, kaip rinktinės iš to artojų žaidėjų laimėjo 3 medalius, mistika, rašo Baltarožė. Tai atsakymas būtų turbūt, kad kitos pozicijos buvo geresnės ir ištraukė į žaidėją. Po aikštė kaip su plūgu laksto, vargas, skausmas ir kančia žiūrėti į jį. Rašo Soproikas kažkoks. Iš tikrųjų kartais sunku lakstyti aikštelėje, kai ilgai žaidė arba kai ilgas sezonas. Kas yra nesunku, tai rašyti ilgai, tai tam ir yra skirtumas. Pirštus pajudinti šiek tiek lengviau, tai nu, tikrai kartais skausmas ir kančia būna, nu ką, aš galiu tik tai sutikti. Tyler Brick Kavanaugh, I hope he'll change his nickname this season. Above 40% from three is not Brick, so he can... Olia Bernukis can keep commenting online if he wants. Jankūnas baigė karjerą, Milaknis išvažiavo, dabar naftalino kvapų rūbiniai rūpinasi vienas vargšas kalnėtis. Nu, pala, kaip čia, pala, žinoma, reikia sugalvoti atsakymą. Taip, kad žinokit, jie išeidami paliko pilnus bakus naftalino. Labai tiko tau ta ožio barzda, kurią sezono pradžioj nešioji, rašo Antejuda. Nežinau, čia moteris turbūt. Šiaip taip, prieš vestuves turėjau susitvarkyti savo barzdą, nes žmona tikrai pyko dėl tos mano barzdos, kadangi man jinai juokingai auga, aš vis esu naivus ir tikiuosi, kad man uždengs tos mano visus plotus atvirus, tai ar jinai tiko, tikriausiai, kad ne, bet aš dar nepasiduosiu ir bandysiu užsiaugintis tiek. Have they learned nothing from the previous season? Buckle up, folks, another disastrous year is waiting. Porsche 912. Last year was tough, so they can say what they want, but I guess we'll just have to wait and see, and hopefully when we win, he's not the one being the first cheerleader. Porsche 912. Vienintelis kalniečio highlightas, tai kai dainavo ant tėvo Dalgio Šmenų, daugiau gerų epizodų karjeroje nebuvo, rašo Gazas Dugnas. Buvo dar vienas interviu, kur vienas žurnalistas rėkė jėla jėla. Su tokia metimo technika tik sienas daži, daugiau nieko, rašo Egis. Nu, senas bairis jau su to metimo technika, nu jau kiek galima, nu viskas, aš jau nebepakeisiu metimo technikos, jau kaip turim, tai turim. Sienas dažyt kaip palyginimas, buvę ir blogesnių palyginimų, tai čia dar nieko. Galvau, bus blogiau, bet ačiū tau, kad neperlenkiai daugiau lazdos. Tai vasarą dažiau dukros namelį, bet panašiai turbūt mūsų kairę ranką, ta technika panašiai turbūt. Labas, patiko šis video? Daugiau tokių rasi BetSafe LKL TV YouTube kanale. Susitiksim ten.